Labas rytas, šiandien yra kūčios. Va, dar kūčios skaito, šiandien kūčių diena. Ne kūčios, kūčios vakarė. Nu, kūčios vakarė, bet šiaip kūčių diena skaito šiandien visą. Ir ką tu noriu pasakyti, kad vakar nuvėjau mėgoti... Aha, toj dienuk parodysim. Vakar nuvėjau mėgoti kokią pus dviejų parodys. Vaikai gal pus pirmos kokios? Pirma? Dvylikta vaikai nuvėjo. Prikepiau imbierinių sausainių, bulvių išviriau morkų pakepiau, orkaitėjai, tada bulvių iškepiau pavalyti, aha. Tada ką dar padariau? Tortą padariau va šiandienai ir dar kažką. Tuoj dienuk parodysim, ką mamytė daro gerai. Tai va, ši diena tokia labai bus įdomi, nes mes čionai statysime čia va šitoj vietoj lovą. Nes mes kiek kokį pusę metų, ne? Nežinau. Man atrodo, pusę metų mes neturėjom lovas ir miegodavom Nerė su Riduku, aš su Danuku lovai. Nu, nes tiesiog nebuvo lovas. Tai, nes yra jų dvi aukštės, tai labai gerai. Aha, o Danukas dabar jau miega savo lovytį, tai yra labai ramu. Ir va dabar dėsim... Lava, o kaip seksis, parodysiu, manau, ir jums. Va, ką aš dabar darau, bandau su dekoravimu tuo pieštuku. Kažką piešti. Va, Danuk, o Danuk, nematau, kur tu? Jisai va, pasispaidė. Nematau, va. Žiūrėkit, kaip gražiai, Danukas pasispaidė. Pats, Danukai. Aš galiu, mam savo vieną truputį. Vieną taškiuką, aha, nes nedaug reikės dar daryti. Palauk. Čia rudas cukrus su citrina, tiesiog. Tokią va, mukaločią pasidariau. Iš pradžių tokią skystą pasidariau, kad jo, žinokit. Neįmanoma nieko buvo daryti, bet nieko paskui pasidariau kitą normalią. Važėkit. Aha, gerai. Einu dirbti toliau. Taigi, tram, pam, pam, mūsų lavytė tokia bus. Labai super. Va, o čia instrukcija. O, reikia pasiskaityti. Wow, kiek varžtuko. O kiek ratukų. Tikra vyru rojus. O gyvenime nemačiau, kad jie būtų ratų. Paskaičiuosiu. Čia daug reikia, matės. Nu, štai žiūrėjau. Aštuoni ratai. Vau. Trečio. Aštuoni ratai. Palauk, Danukas nori parodyti, kaip užsitė pašaunuolis. Aštuoni ratai, žinau. Ir va, pirma. Super. Aštuoni ratai skaičiuoju. Gerai, šaunuolė, kad skaičiuoju. Aš tuos, kur sausinukus darau, žinau, kad jie jau pradėjo man sėti. Ir žinau, kas įdomiausia, tie imbieriniai sausainiai užsidėjus to glajaus, kurį aš ten darau. Skonis grinai kaip grybukų. Aš labai norėjau kažkada tų grybukų, nes vis internete matydavo, kaip juos iškepa, kaip sustingiai atrodo. Ir žinau, kad skonis grinai kaip grybukų, nerealiai fainai, yeah! Nu, nebuvo kada net filmuoti, nes labai daug darbo. Jau beveik 4 mes dar valgį nepasidarė ant kučių. Bet eisime gaminti, bet svarbu turėsim kur atsisėsti ir skaniai pavalgyti. Nu, super, žinokit, labai labai norėjau tokios lovytę. Labai gerai, ir išsimiegosim, ir pasitiesim, ir taip toliau. Dabar visi sakom, ačiū tėvelį. Ačiū tėvelį, ačiū, ačiū. Nu, mano svajonių lovytę, aš jas labai labai norėjau. Labai super. Danai. Danas su vandeniu žaidžia, tai žinokit, katastrofa visiškai dabar mums yra. Pam, pam, pam. Danukas valgo jau, taip. Neišlaukio vaikas užnūdo netgi. Ką mes turime? Po stiklinės labai gražiai turime pupelių. Turime pupų. Turime ale silkes. Su muštinuku ir tada su muštinuku su avokadu ir avinžirniu, kurio nefokusuoja. Va, dabar gerai. Tada čia pupytės lėkštutė, čia Riduko lėkštutė. Čia turim kyvių ir turim kyvių šaukštuk labai fainų. Su kuriuo prapjauni ir su juo valgai. Nu, labai geras dalykas. Man labai patiko. Tada yra daug mandarinų. Datulių riešutukų. Čia turime meską. Imbieriniai sausainiai. Bet žinokit, padariau tą glajų. Iš cukrus ir citrinos šaukštelės. Tai žinokit, gavosi kaip meduolį. Ne meduolį, kaip grybukai. Nu, tokia nerealiai skanda. Tada turim kaučiukų su kokoso pienu. Labai patiko, tai mano receptą pasidalinsiu ateitie. Tada, ką mes turime čia? Parodysim, palaukit. Čia tiečia lėkštutė, čia sumuštinė, čia tas. Ir va tenai, va mano lėkštutė. Ir žiūrėkit, ką dar turiu. Tram, pam, pam. Aguonpienis.
padarytas su Vitamix, žinokit, kaip gerai padarė. Žinokit, kokia laiminga, aguonpienį pasidariau su Vitamix ir įsipiliau tą asoti, kur šalta brandinta kavą daryti, bet čia arbatą daryta, tai kvapo nėra ir mes gersime. Apie labai fainą, jau vaikai nori, iš tikrųjų prašo, einu į pilsų, nes nu tikrai labai labai skanu, žinokit. Vėl tu gražinės, aš jau pasigražinsiu. Gražesnis. Ką jūs? Iš tikrųjų, tai mes kelintą valandą jam sėsti, po 8, ne? Mes dėjom lavą daugiau negu pusdienį, faktas, ane? Nuo 8 po 8 atvežė ir kelintą baigėm. Ne, tai kokia 9 pradėjome. Nebaigėm 6. 9 pradėjome, pasibaigė 4. 4. Gerai, 9, 4 valandą baigė. Nu kaip į gerą darbą veikia. Bet žinokas, kaip fainai, mano. 6 valandas. Kokia faina. Labai žinokas, faina lavyti iš tikrųjų. Labai patogiai. Sakė, jeigu megos gerai, tai sakė, gali 5 litrus aguonpienio padaryti. Ne, 5, 50. 50? Be problemų, Vitamixas vienas ir padarys. Tai vat labai fainas dalykėlis. Ir ką norėjau papasakoti, kad net nežinau, iš tikrųjų labai pavargusios. Nu, vėl galo. Tai kad mes pakalbėsim rytoj, ne? Palauk, čia dar atsigrai. Nes rytoj gausim dovanų. Taip, va, parodysim rytoj dovanas, kokias gavom, jeigu gausim. Poryt. Rytoj. Rytoj. Da. Taip, taip, rytoj sėkiai šventė, taip, Danukai. Miliukų, pažiūrėsiu paskui, ką rodo, ir ta rytoj dovanas bus, tai būtinai parodysim ir jums ką dovanuoja. Mūsų dovanas neišnirs. Ne, mes dar nesugebėjom šiukšlių išmesti, valgom prie gražaus stalo. O tai kaimyna kevos, ką dovanų gavom. Aha, aš galvos, kokias ant dėžės jie neša, vaikai, vaikai. Ir jokio žaidimų tenai, žinot, kaip būna žaidimų dėžutė, tai kažkokios plokštės. Tai gerai, viskas, ne? Pakalbėsim kitą dieną. Kaip pakuosim? Labai iš tikrųjų pavargę. Biškį dar pavalgysim, darysim medą. Ir to, man, turėsim dovanas ir rytoj galėsim atpakuot dovanas. Taip. Ai, tai rytoj, šiandien, kai atsikelsim, bus dovanas? Taip. Kalėdų. Iš po nakties. Bet ne aš ir kalėdų senelis bus atėjęs, nes, nu, žinai, dabar yra karantinas, negalima važiuoti per miestus. Nu, senelis nesakė, kad karantinuojasi. Nu, nesakė, nu, gal atskris, nepamatysi jau ten niekas. Nu, neaišku. A, jo, taip. Pas mumis juk tarp savivaldybių. Nu, tai va, negalima, tai kaip jūs nebent skris oro linijom, neįsivizduoju. Va, matot? Skanu, ne? Ne, aš įsipsuosiu. Jo, jo, pilnas dantis, jeigu man. Paskutinis iš Vitamixo aguonas. Tai pilna burna aguonų. Nu, gerai, viskas, pakalbėsim kitą dieną. Apie dovanas. Gerų dovanų. Ir gal parodysim ką vėl, tai išku parodysim, ne? Ką stalą gražiai paspiu. Dabar labai gražus polinkas salas. Kaip man patinka. Gražu, skanu, ne? O, kodėjau. Aguonas stringa. Gerai, viskas ir iki rytojus. Taigi, labas rytas, žinau, kad tėtis mane rado mano svarstyklės. Ir kalėdų senelis padėjo žiūrėti, kiek elementų, koks negalėjo. Eik, tu savo, man kaip tik reikėjo, nes negalėjau pasisverti. Penki net elementai. Labai gerai. 1, 2, 3, 4, 5. Labai gerai. Kaip gerai kalėdų senelis žinojo, kad man reiks svarstyklę tų elementų, tai nesau. Nu, nereikia. Gerai, einam žiūrėti toliau, kur dovanas buvo. Taip, elementas. Čia tevelių dovana, čia mamytės buvo strigus, tai gavo jisai iš anksto, o čia tiečio. Dabar ant lovos, ne, tai gerai. Va, Danukas, ištrauk Danukai, brolius, jis esi dės gerai. Traukti tenai. O čia dar žaidimas kažkoks mėgas. Trauk, trauk, ką ten buvo lagyti ar atai savo. Dar ten Danuk daiktų matuo, tik čia. Pažiūrėkim, dar daug daiktų. Tu pažiūrėk, kiek reikia ištraukti. Ateik, Danukai, čia. Ateik, trauk. Nu, pas tėvų, man atrodo, daugiausiai po lovą padėti. Aha, pas tik su rūduku po du. Trauk, trauk, trauk. Visie pukti. Nežinau. Va taip ir padedam. Nu, trauk, trauk. Oi, kokio didelė dėžė, sakyk, nesuprato mane. Nu, imk. O čia dudukai kokie didelė tam kas gavo. Ir žiūrėk, koinė dar ištraukta. Ištrauksi.
Mhm, dabar dėk ant lovą. Nu, dabar įduko. Aha, įduko. Ir dar sukėsite čia dėžį. Mhm, nu ir trakome. Oho. Va, avėjus. Mhm, dėk. O čia pomiliuko lovą, nu trauk dabar. Mhm, kolinė. Pas mane tokia važa, bet lengvote. Taigi va, dovanas, svirelis tikriausiai elementą keisti. Va čia na, žiūrėk. Pirma dadukų reikia. Matai? Pirma dadukų. Dadukai, žiūrėk. Ne. Šitą vėliau. Dabar pirmą išsitraukit iš kojinių. Danukai. Danukai, tik kojinė pakuot savo. A, čia, va, ištrauk, kas čia esu, pažiūrėjau. Ir parodai. Kas čia? Modelinas. Ir du pas tave. Oho. Wow. Žemano, kaip koks nepelėdžiukai. Oho. Keis. Super. Nesusipėšim dabar, visi turėsim pusavo. Visi po vieną, taip. Gerai, dabar padėkite šalį tada. Gerai, dabar, ne, Riduk, palauk, kojinės pirmą pakuonį, sakau. Jūs išpakuokit, nes aš tai filmuoju, o tėt va, palauk, elementą va man kyčia. Žiūrėkit, Danukas jau traukė, žiūrėkit. Danukai. Jau pila. Oi, kas čia kokios. Kraidelės? Kraidelės žodos. Kokios čia kraidelės, nusipratau. O čia man jaučiu. Čia manot. Čia brolėm žinokit dar yra. Aš tokios žalios neturiu, aš tokios dar neturiu. Žiūrėk, visiems po tris tikriausiai, ne? Vau. Ai, dėbė, žalios dvi yra. Gal yra daugiau, palauk, ramiai. Dabar, Ridukai, aha, uždaryk ir padėkit į šalį. Pirmą kartą, taip. Čia kaip tavo darželį, mokyklą? Jo, čia tokios kraidelės. O, super, gerai. Kaip gerai, dabar. O, nu, tai suskaičiuojam, kiek mandarinų dabar yra? 1, 2, 3, 4, 5. Tai čia tikriausiai visiems po vieną, ne? Taip. Padėk ant stalo irgi. Da, dabar man į tavo reikėtų gal atpakuoti. Dabar pažiūrim knygutes. Va. Čia kažkėdu, čia atrodo Riduka, o čia mano. Aš galvau, kad čia man netvarkas. O, palaukit, vaikit. Žiūrėkit, tėtis, pasisvėręs varstiklį atveikia. Valio. O, žiūrėkit, kaip bus gera. Aha, tau žiūrėk, su skaičiukais bus spalvot reikės. Žiūrėk, Danuks irgi pakučiavoja. Aha. 14. Aš tai nelipsiu, neduok tu svietę. Išsigaš žmonės, kad to. Palauk, Ridukai, dabar pažiūrim knygutę. O kuri čia kurio? Man atrodo, žinai, ką? Šitas ką, Ridukai. Šitas, man atrodo, Danukui, nes čia, pažiūrėk, parašyti kažkokie metu, kai tu pažiūrėk, kokie čia skaičiai. Danuk, žiūrėk knygutę. Čia tavo knygutė, Danukui. O čia mergaitiška, aš norėjau dėl tokios mėgštukas. Aš galvoju, kad čia bus tavo mergaitiška. Bet žiūrėk, tau darbelių reikės kažkokiu daryti spalvoti. Nu, tau patiks tikrai. O Ridukai, kokia tavo knygutė, nelabai matau. Va šita, apie ką čia įrašo? Jurgis Bielinis ir mažieji knygnešiai. O, apie knygnešius. Tai čia Riduk labai įdomi knyga. Čia reikės skaityti, o va, tik sunku skaityti. Ridukai, reiks paskaityti pasaką tą, ne? Ir brolio reiks paskaityti. Nu, labai gerai. Gerai, toliau žiūrim, padėkite šalį knygutės dabar. Tada, žiūrėkit, cinkų, kiek pažiūrėkim čia yra. Trys. Aha, tikrai trys. Nu, jų, tik gal čia jų? Nu, tai. Mama, va čia tavo, dabar mamytės pideta. Nu, mamytės, nes mama. Aha, Danuka, žiūrėkis cinkų. Mama varšis. Mama, dar negalvo nieko da. Ar gerai padalink po vieną cinką, Danuka. Nu, pažiūrėkim. Nu, kas kieno dovano, kas kieno. Ai, dabar va. Aš negaliu, aš gi filmuoju. Aha, visiems po vieną. Sesiai, jau dori. Kažką matau. Kas audinis. Audinis, sakau. Aha. Daug kalėdų senelis. Čia kalėdų senelis. Mama. Aha, ačiū, Danukai, ačiū. Dovanų. Pasidėsiu aš. Dovanų, mamytė. Žiūrėkit, kaip gerai. Mes kaip tik prie tos mūsų naujos lovos. Ačiū. Už te savus, mamytė, dėks pasitikti. Danukas duodami, tarnama, suvalgysiu. Gerai, valgykit. Žiūrėkit, mama bier, kaip miela. Čia tikrai man, nu tikrai man. O žiūrėk, pelėdžiukai, čia patys sako protingiausi, bet nelabai protingi. Man atrodo, vištos protingės, nes galvojame.
Nu, bet labai, o, kaip fainai, gerai. Padėk į šalį, miliu, gerai. Aha, dabar vaikų gal? Nu, gerai. Ta... Nu, gal nuo kieno pridėkime? Nu, gal nuo tos rožinės dažutės, saky, čia tavo. Nu, tai pakuok, tu palauk, raiduk paskui tu savo, gerai. Nu, tu čia saky tavo. Čia gal, čia kokia. Nu, va šitaip kažkaip atrodo. Kas čia? Išvers, nematau. Žinok, visiškai nieko nematau. Man per didelė. Tai gal čia ne tavo tada? Čia mamai gal. Jink! Grąžink savo dovaną. Mamai, tai ne tavo. Čia ne mano. Kas čia yra? Maikė! Nu, žinok, aš jo netaip myliu kaip tu jį. Čia kaip jis mėgsti patinka. Tai gal čia tavo. Tai rydukas patinka, juk Dakarą kaip pradėdžiai. Jo, bet čia man atrodo tavo. Ne, čia kokia didelė tėtis paskelbė. Ne, tėčio dydis čia man atrodo. Žiūrėk, L dydis tai yra tėčio dydis. Nu brolis, va, man. Gerai, dabar brolis tegul pakuoja. Tėtis turi dovaną. Aha, žiūrėk, maikė gavai. Žiūrėk, ta brožinės mažiausias dažutės. Nu, prikolis savo susėdė. Nu, ką čia turim? Priemas. Žiūrėk. Aha, palauk, rydukai nepulka. O kas čia? O, jisai žinojo, kad mano alyvuogių aliejus tikriausiai baigėsi. Nu, tiek truputį buvo. Mano aliejus. Ne, man atrodo, ne tavo, čia yra visų, man atrodo, šitai bus. Ir alyvuogių aliejus, šiam vėl šia, ar čia vėl, bet čia kita bonkė, man atrodo, ne vėl. Lėl. O, vėl, tas skonus aliejus, nu kaip gerai. Nu, gerai. Palaukim dabar tėčio. Ar pardanu, ko tu įdė? Oho, kaip sunkiai atrodo atsidarys. Nu čia, žinok, turėtų gražiai atsidaryti, mėly gal gražiai. Gražiai. Nu, tėti! Čia tavo didžiausias dovanas, savai. Žiūrėk. Na, mums nieko nebuvo dovanų. O, vau. Wow. Dar autografą. Klausykit, klausykit. Ai, va, dar sesė atsiminė, ką mokytoja man buvo davusi. Gerai. Nu, iš pokokas atsisėsiu dabar. Darbimai. Čia sakė, truputį susitikti. Kas čia? Palauk. Mama. Čia augybė tau pokas žiūrinti. Aha, aha, Danuka jau rodžiu. Atpravęs, pažiūrėsim kažką. Nu, nematau. Kvepia kaip augybė. Pamašu. Čia man atrodo kažkokio žiūrinto žinoti to augybė. Ištrauk vieną randelniuką, paimt, nes nelabai fokusuojama. Čia, žinok, užteks, man atrodo, visiems... Tu įsidėk į burną ir paragauk. Nu... Bet aš neduosiu nieką. Tai pavaišink visus po vieną. Askanu? La, la. Askanu? Nieko skonio nėra. Nu, duok, paragauk man. Nu, dižiakim į galną įdės. Pažiūrėsim, kokios šaudytės. Mhm. Čia serbentų agytės žavintos. Jė, mano. Duok ir broliam paragauti. Bet juk čia man mokytojas davė. Tai gerai, tai pavaišink po brolį po vieną. A, jūs matėt, aliejų patys skaniausia gal. Nu, super. Va, šitą reikia išti kažkai dabar. Ne, vyrelį laimingas dovanom ar ne? Nelabai supratau. Mama, nelabai. Nesakysiu. Nesakysiu. Nu, super, supratau. Čia su nuotraukom dar turėtų būti kažkaip, man atrodo, nu. Aha, Danukas tenka turi. Va, žiūrėk, rydukai. Oho. Čia man atrodo rydukui. Vienas mažas? Ne, tiesiog, nes jis čia Dakaras. O tai ir tu mėgsti Dakarą? Tai aš irgi mėgsti. Tu rydukui čia gal tau vienas? Nu. Tu lendur. O kaip gerai, žinok, atrodo, tu verti ir tas kiškutis Danuko susiblūrinės ir taip, nu, gražiai labai atrodo. Vau, wow, kaip gražu. Ane? Super. O dabar kitos, tai čia gal kitos nuotraukos bus sudėtos? Žinau. Žinok, miliukas sakė, nieko gero ten dovanų nėra, bet jau žiūrėkit, kreidelės dalinasi. Štetas, o čia tamsiai, čia tamsiai. Jau kreidelės dalinasi. Ir čia šviesiai. O aš šitas turiu kreidelės, tai ką, atiduoti mokytojai? Tai čia tau, ne mokytojai, juk tavo dovana yra.
Nu gerai. Pasidėsiu. Man atrodo, iš tikrųjų, kad kur dvi spalvytės nėra, tai man atrodo, jums čia tiesiog reiks pasidarinti, kad galėtų senelis nespėjo pagaminti tik dviejų spalvų, kad būtų daugiau. Aš turiu jų. Bet tu turi mokykloje, namuose tai neturi. Oi, gražios spalvos tame. Gerai, nusidėti kraidelį, ne broliai, tai jums reikės kažkaip jau užsakyti. Miliukai, čia bus namie, ne pas tave mokykloje, čia namie yra jos skirtos. Ne į tavo kraidelį, ne, čia namuose. Ne. Nes mokytojo juk tavo duos. O kur man šitą pasidėti? Į dėžutės tas gražiai dabar ir sudėkit. Visas kraidelės kaip piešit ir pasidalinsit. Patys tam pačiau, ai, tik čia jau didelis ant sienos. Taip. Vau, čia bus, ane. Taip. Čia tik dar gražesnis vaizdas. Taip fainai atrodo, ne? Va, vasario 18 mano gimtadienis. Bus ketvirtadienį. Ir žinok, ketvirtadienį į ofisiuką. Eisiu. Ne. Va, žiūrėk, nedarbo diena, tada mano dar Valentinas sekmadienis. Žiūrėk, kas antrą dieną, kai pradėsiu švęsti, o... Nu. Ir žiūrėk, jau savaitgalis, net neapsimokai tą savaitę. Ne, iš vis neapsimokai. Jeigu dar už šventis. Kaip gražiai atrodo. Vau, nu super. Va, miliu, kada tavo gimtadienis, tik pažiūrėk. Bus pirmadienį per Velykas. O senelė ir penktadienį, matau. Gimtadienis, toliau kas čia bus. Oi, kranta kažkai. Gegužis kaip ir... Va, mūsų diena, 11, bus antradienį švesim. Na va, vėl prasidės. Va, žiūrėkit, birželis man patinka. Riduko birželio 1, tada Danuko 17, tavo mamo 29, ne? Mhm. Nu, žinokit, vė švenčių po švenčių. Mhm. Ir dar Joninė 24. Va, tavo, kada gimtadienis bus? Sekmadienį? Aha. Nesąmonė. Gerolis. Tau pasisekė. Taip. Danukai, ką čia veiki? Nam. Nem. Žinokit, šitas tik ir varė iš tų liaudyklė yra tokia gera, kad mano 2,5 beveik metų vaikas išgliaudo rieštukus. Kartais reikia padėti, bet esmė tame, kad tikrai daug jis išgliaudė. Čia mūsų biškai jau pamaitino, nieko nebeliko. Bet žinokit, žiūrėkit dabar kaip daro. Danuk, parodysiu, kaip ta liaudyklė reikia naudotis. Ir spausti, taip? Įdėk rieštuką. Čia dėk. Va, matot? Puikiai. Žiūrėk, suskyla. Dar kartą dėk tada. Jeigu visiškai nesuskyla, dar prie pačio galo. Spausk. Va, dabar jau gal triokštelėjo. Va, bandyk išimt dabar. Jis dar aštukai. Va, šaunuolis Danukas. Bum, bum, iškrita. Va, super. Žinokas, vaikas rado darbo. O įsivaizduojat, kaip motorika lavina toks dalykėlis. Gerai, kad nupikam tų aštukumas. Danukai biškia, aha. Triokštė. Šaunuolis. Dar. Jis iš tikrųjų sugliaudė viską ir dar prašė, kad jis nešti dar atnešiau vaikų. Negi gaila. Ir jisai lupa, žinokit, ne savo, o mums visiems, kad mes turėtume ką pavalgyti. Taip, Danukai? Čia valgomas, Danukai. Čia neišmes, čia valgomas, Danuk, buvo. Nu, gerai. Šaunuolis Danukas mūsų. Nu, Danukai, čia tu tiek daug prilukštenai. Su šituo geras tas daiktas super varė, ne liaudyklė. Žiūrėkit, vaikas, dar biškį mes nuvalgėm iš tikrųjų, bet va, žiūrim palei šitą kalną. Nu, tai tikrai supras galima, kad daug dirbo. Daug dirbo, Danukas, taip? Ir visą laiką sėdėjo. Aha, žinokit, gal pusantros 2 valandas, žinokit, iš čia. Daugiau dabar. Nu, gal 3 valandas, žinokit, ramus vaikas, ne vaiko namie. Čia dėk, Danuk. Kaip aš mesgu, abai su Lego žaidžiu. Įdeda vaikas, biškį kėtis, kad jis padeda. Va, bet puikus aparatas, žinokit, nu dabar pirk nėra. Bet kas norėtumėt labai parašykit ir galėsit užsisakyti ir kaip bus, aš jums informuosiu. Gerai, einam dabar tvarkytis ir jau valgyti. Na, paskutinė Danukai. Paskutinis dabar.
Ne, ir užstrigo, ne? Na, spausk. Spausk. Va, šaunuolis. Viskas. Viskas, visus uždarinėjo vaikas mano. Aha, viskas atiduodama, tas sako pasimamyti. Nu, koks tu šaunuolis mūsų? Per sniegą nubėgs, avalių pibėgs, spindės iš eglyno, bet lėjau žvaigždė. Džiaugsmingų švėtų kalėdų, džiaugsmingų švėtų kalėdų, džiaugsmingų švėtų kalėdų, nematų daugiau aušrėlė žvaigždė. Padaigė du švies, maži pievinyliai jo pasveikins tūbė. Džiaugsmingų švėtų kalėdų, džiaugsmingų švėtų kalėdų, džiaugsmingų švėtų kalėdų, ir metų daugiau. Valio! Ne, virelė, šiandien kuri diena? Antra kūčių diena. Kūčių? Nėra antros kūčių dienos, yra tik kalėdų. Taip, pas mums antra kūčių diena. Kiek patekalų suskaičiuoji? 16. 16. Aną dieną vos sugalvojau, ką padėti, nes labai buvom pavargę. O šiandien 16. Danukas sako, eina valgyti. Einam pusryčiauti, kaip sakom. Jo, nes šiaip nelabai ką valgėm dar, o jau kiek ten 5 valgų. Pribėgdami. Jo, po truputį karasdavom, po truputį pagrabinėdavom, taip ir pavalgydavom bišiuką, bet stalą surašėm ir dabar galima valgyti, šviesti sočiai, salčiai ir visai kitai. Ne, skanaus jums ir skanaus mums. Ate. Labas rytas, šiandien antroji kalėdų, norėjau sakyti kūčių dieną. Antroji naujų metų dieną. Ne, antroji kalėdų diena. Ir parodysim, ką mes valgysim. Faktas, ledų, nes bananų daug yra dar. Juos reikia šaldyti ir džiovinti. Tai tada mes valgysim ledų, nors maisto dar beveik kiek liko. Iš tikrųjų, reikės viską suvalgyti. Tikiuosi per kelias dienas suvalgyti. Palauk dabar. O dabar rodysiu, ką mes valgysim, nes bus kaip skanu. Taigi va, kaip atrodo mūsų maistukas. Danukas jau prašo, kad paduočiau. Taigi eisim valgytojai, skanaus jums ir skanaus mums. Bus skanu. Taip, labai skanu. Nu ką, šeimyną, noriu parodyti jums naują mūsų šalietuvą. Iš tikrųjų, per šventės žiemos metu, nu mes dažnai tai daro, arba kaip reikia kažką atšaldyti. Bet net bananų dėžė telpa. Jo, ir bananų dėžė telpa, ir man atrodo, ne vieną bananų dėžė tilptų. Tai žodžiu, žinokit, super, čia yra dalykėlis turėti balkoną didelį, į kuriame gali žiemos metu daug visko sudėti. Žiemarytė, žiūrėk, kaip gerai. Gerai, šaunuolis. Rašo ir dukas skaičiukus, tai jam labai įdomu dabar. Tai viskas, einame valgyti savo likučius dabar. Ledų privalgėm, dabar norim likučių pabaigti. Jis vykai pamiegoti ir tada vakškare vėl valgysim kažkokius maisto likučius. Gerai, maisto nereik, žinokit, mėdėti. Nereikia. Reikia suvalgyti. Arba nusipirti tiek, kiek suvalgytum. Ne pirk daugiau, negu akis nori. Ir eiti parduotuvės netušiu pilvu. Tai vat einame dabar mes jau valgyti. Taigi parodysiu, ką padirbau. Vieną mažesnę pagalvėlę ir dvi didesnės pagalvėlės. Šitie audiniai buvo pirkti iš Humanos už gal 50 centų. Tas audinys didelis ir kadangi Miliukas labai norėjo vaikiško, tai labai man patiko ir vat, pasiuvau tris pagalvėlės. Dar pasiuvau vat, kai naują lovą. Kalėdų senelis nusprendė, kad reikia užtesalų ar ant čiužinių, ar kaip ten vadės? Nežinau, man užstringa žodžius tas žodis. Va, tokie va, bus du užtesalai tokie ir du bus su pelėdom. Va, jums geriau taip matyti bus. Ir labai gražus, iš tikrųjų, audiniai. Aš tas paklotės nesuvu, kaip visi apsuva ten visus šonus ir taip toliau. Aš tik tai iš tikrųjų apmėtau ir viskas. Nes kam apsivinėti, jeigu galima tik apmėtyti, nes tiek niekas nemato, nes yra užkamšyta ir taip yra. Tai vat, einu dabar plauti ir darbuotis toliau.